Bent savaitę Lietuvoje vyraus sausi, dažnai saulėti orai. Naktį bus nepastoviai debesuota, kai kur boluos rūkas, vėjas vakarinių krypčių 4-9 metrų per sekundę. Oro temperatūra 8-13, Žemaitijoje vėsiau apie 6 laipsnius šilumos. Rytoj dieną švies saulė, debesėlių rasis retai. Vėjas vakarinių krypčių 7-12, gūsiai iki 17 metrų per sekundę. Numatoma 19-24, pajūryje apie 17 laipsnių. Savaitgalis sausas, vyraus vakarinių krypčių vėjai. Šeštadienio naktį dirvos paviršiuje galima šalna. Diena 16-21, sekmadienį šilčiau 19-24 laipsniai, Baltijos pakrantėje 15-18 šilumos. Sausi, saulėti orai vyraus bent iki ateinančios savaitės vidurio. Dienomis vakariniuose rajonuose apie 17, rytinėje šalies pusėje 22 laipsniai šilumos.